Po vieną tabletę į dieną išgerti reikės. Užrašysiu gal ką nors. Gerai, ačiū. 85-erių Veronika vaistinėje perka gydytojo išrašytus vaistus. Pensininkė sako, dėl lėtinių ligų juos tenka gerti nuolat. Senjorė džiaugiasi, kad nedidelėme miestelėje likusi bent viena vaistinė. Jeigu stovana dabar, jeigu nebūtų balniką, laikom biržas, o nėra kom važiuoti, autobusai nevažiuoja, kitam senam babutėm, oi kaip gerai. Jau 36 metus gyventojus Vabalninko vaistinėje aptarnaujanti Lena sako, per tiek metų puikiai pažįstanti savo krašto žmonės, žinanti jų sveikatos bėdas. Dabar ypač tos pandemijos laikais, kai buvo karantinas, tai jie ateidavo net pasikalbėti čia. Vienintelė vieta, kur net gyvai galėdavo, nes gydymo įstaigos tai buvo užsidarę. Lena pagal išsilavinimą farmakotechnikė arba kitaip vaistininko padėjėja. Iki šiol jis sėkmingai dirba vaistinėje viena, prireikus telefonu pasikonsultuoja su vaistininku. Po naujų metų taip dirbti nebegalės. Vaistinėje visada kartu turės būti ir vaistininkas. Visą laiką iki to tiesiog farmakotechnikas galėdavo dirbti ir vaistininkas jį prižiūrėdavo. Tai reiškia, patikrindavo atvykęs jo receptus, pakonsultuodavo tiek gyvai, tiek nuotoliniu būdu. Dabar tokios galimybės nebeturės. Jis fiziškai turės stovėti. Vabalninkė dirbanti ir gyvenanti Lena sako, kad prisivilioti į mažus miestelius vaistininkų bus sunku, o ir išlaikyti keli žmonės darbdaviui neapsimokės. Mažai pelno duodantį įstaigą esam, kad išlaikyti ten kelias. O vaistininkai čia nenori važiuoti, labai trūksta. Tai nuo sausio pirmos, nežinau, mažų kaimų, tai laukia kažkoks išlikimo klausimas. Sveikatos apsaugos ministras tvirtina, kad vaistinės turėjo pakankamai laiko pasiruošti. Esą buvo numatytos ir lėšos specialistų kvalifikacijai kelti. Yra įstatymų pakeitimai jau priimti, kad būtų galima nuotoliniu būdu įsigyti ir receptinius kompensuojamosius vaistus. Yra likę tik tai techniniai dalykai, kuriuos reiktų atlikti, kad gyventojai galėtų nusipirkti ir tada, kaip ir bet kokią kitą prekę, jam būtų galima pristatyti tiesiog į namus. Atokesniuose miesteliuose gyvenantys žmonės sako, regionuose netekti vaistinių būtų didelis nuostolis. Gydytoje nuveit labai sunku, kad čia najus, kad maža, kokį bedelą pasitarė, aišku, pasitarė, kaip čia jau kaip šeimos nariai, jau čia tiek metų dirbi, jo pažįstamus vieni kitas. Maži miesteliai, daug senų žmonių, kurie niekur negali išeiti išvažiuoti, nu tai reikia. Ir ta vaistinė, manau, labai reikalinga. Valdžiai geriau matyti, jiem tik tai pagal juos viskas. Reikia žiūrėti, kad būtų ir žmonėm gerai. Nu. Seimui pateiktos įstatymo pataisos, kuriomis siūloma vaistinėse ir toliau leisti vaistininkų padėjėjams dirbti vieniems, o iškilus klausimams pasikonsultuoti su jo veiklą prižiūrinčiu vaistininku. Tokia tvarka vaistinėse galioja ir šiuo metu. Reporterės Kristina Ragauskinė ir Nerija Kaulakinė.